Šitas iš Afrikos. Iš Afrikos pradėjo. Iš Senegalo. Ką veikia Afrikoje? Tai su Lauriu buvo kova pas mus tamarėse. Okay. Nu. Gerai, viso. Dėkui. Bus problemos, kamik. Gerai, tai žodžiu, išsimėtame, bus suplojimas, po suplojimo pradėsim. Jo, tu aš tik nusimėtų gal telefoną, kad jis man čia netrukdytų. Tu gal padėk. Ne mes, čia pas mus turim blogą istoriją su, su numetimais. Kažkada kamerą numetėm Black Magic'ą. Teisimas kainavo didesnis negu, negu atlyginimai kovotų šiais laikais. Nu ką, bus suplojimas, po suplojimo pradėsim. Ja, nori suplos? Ja. Davai. Labai jau tyliai, garsiau. Oi. Per vidurį, žiūrėjau, su jau. Nepavyko. Tokis sportininkas. Per vidurį, per vidurį. Čia, čia, čia. Ką, šiandien pas mane studijoje jaunos ir labai perspektyvus Kauno kickboksininkas Vitas Karosas. Sveikas, Vitai. Sveikas, Alfredai. Šimtą metų nesimatėm. Nu, jeigu būčiau vienas... Interviu reporteriu sakyčiau, nuo ko prisidėjo jūsų sportinė karjera? Ir dar išmešiu tokį šypsną. Jo, aš da. Bet paklausim iš tiesų, nuo ko, kaip prasidėjo iš vis tavo sportinė karjera, bet nuo ko jinai prasidėjo? Kaip tu atsiradai sportė visumoj? Tai buvo mokykloj? Ne, aš mokykloj vienintelis, kas su sportu buvo susijęs, tai šokiai. Mančiau, kad gerai sekė šokiai. Kokie šokiai? Sportiniai šokiai, okay. Pramoginiai šokiai, pamenu. Aš dar vaikas nelabai suprasdavau ten tų terminų. Kiek metų to buvo tada? Pamenu, trečia, ketvirta klasė. Aha. Trečia, ketvirta. Ir aš labai gerai dainavau. Aš chore buvau ir man gerai sekėsi su net laimėjęs. Būdavo gesmių gesmelė, man rodos. Ir aš tenais, pamenu, esu pilną diplomą turiu namuose. Tai va, buvau toks visai meną, bet buvau labai, kaip pasakyti, nesveikas vaikas. Ką reiškia labai nesveikas? Ligotas. Pas mane knygelę žengdavo doktorai, kad kaip pensininko būdavo ten jau ketvirtoje klasėje, kaip pensininko knygelė. O dėl ko? Viršsvorį turėjo didelį? Ne, aplamai, ne? Nu, imuninė sistema silpna, aplamai, silpnas vaikas, šiaip gimiau turbūt iš visumos. Ir jo, ir tėtis nusprendė, kad okay, mano sūnus nešoks ir nedainuos, jam reikia biški vyriškumą įgauti. Aha. Ir nuvedė, tikrai nebuvo tas, kad aš pats norėjau ir labai... Kiek metų buvo tada? Penktą klasę, berods. Penktą klasę. Ne, gal ir anksčiau nuvedė. Bijau melo dabar, bijau melo. Ten buvo labai daug tarpų pas mane, kad aš atėjau, išėjau, nes aš niekad nenorėjau į... Į boksą pradžią. Yeah. O kurs... Gongas. Gongas. Kauno bokso klubas Gongas. Mm. Dar ateinu, Kavaliauskas. Prie molo, teisingai tas sporto klubas. Yeah. Aš gyvenu prie molo. Mm. Tai va, man visai netoli būdavo. Pamenu, atėjau, Kavaliauskas mušo maišą, ten toks Kliučiakas, kiti... Jau tokie... Tu pažinojai jos tokį mirką? Ne, tuo metu tikrai nežinau. Gal blembas su šitais veiks sportuoti dedais tokiais, ką aš čia veikiu. Tai vienoje grupėje visi sportavo? Jo, ten nebūdavo vaikų grupė. Kas atėjau, mes o kas treneris buvo? Vidas Bičiulaitis. A, Vidas ir nes treneris, teisingai jis buvo kažkurį laiką. Jo, jis ir dabar jaunimo, jaunių rinkinės treneris. Tai pas jį, mano tėtis su jo buvo draugai, tai kažkaip praeidau pas jį, bet niekada aš nerodžiau didelio noro, pas mane niekad nebuvo agresijos, už mane visą laiką brolis muždavosi darželėje, mokykloje visą laiką. Ir dėl brolio daugiau vedė. Brolis visai buvo talentingas šitam sporte. Uh-huh. Jį tenais vedė, aš toks būdavau kaip, ai, jisai irgi to pačiu eina. Kokio amžiaus brolis? Jisai pusantrų metų jaunesnis. Jaunesnis. Vis dar sportuoja? Dėja, ne. Nepriverčiu. Sakau, Vytai, sakėjai, šokius sportavai anksčiau. Atlankiai, nežinau, sportas, turbūt sportas. Jo, būrelis buvo. Būrelis. Toks, padėjo tai persirintuoti į boksą šiek tiek greičiau, nes iš esmės Lomačenko ilgą laiko irgi užsiminėjo šokiais tautiniais ukrainietiškais prieš moksodamasis. Tautiniai šokiai biškoti kitaip ir aš niekad nežiūrėjau. Vis tiek yra šokius. Choreografija kažkokia. Jo, bet aš niekad tai labai per stipriai nežiūrėjau, tai būdavo būreliai mokyklai. Mm. Man neblogai sekės mokyklos, ten tose šokiuose kažkiek aš ten kažkokį medalį gaudau, bet tai niekada nežiūrėjau kaip rimta. Aš pamenu, mane mokytoja jau paėmė į, sako, ateik pas mane į klubą sportuoti, bet tada ir buvo tas toks kirtis, kad tie tėtis sako, ne, tu nuėjaisi į sportą, būsi vyriško. Mm. Tai neatsimnė to, kad nežinau, nes dažnu atveju aš pats vaikų netreniruoju, nes pats nemėgstu vaikų treniruoti. Tai yra pats sudėtingiausias darbas planetoje. Bet iš esmės, daug vaikų būna nekoordinuoti. Nu, aš kai sutinku jos jau būnant 14-15 metų jauniausiai, jeigu pas mane ateina, dažnu atveju, nu, bent jau 50% nu, labai nekoordinuotų vaikų būna. Tai aš įsivaizduoju, tau šokiai turėjo šiek tiek padėti koordinacijai, tiesiog iš to, kad tu šokiuose irgi turi tiksliai atlikti kažkokius judesius ir bokse irgi.
turi tiksliai atlikti kažkokius judesius, tai tas turėjo kažkokią naudą. Tas jo, bet aš buvau labai super nesportiškas vaikas, kaip ir sakiau, aš buvau ligotas ir pas mane koordinacijos, nu aš buvau tiesiog nesukurtas sportui, aš taip, man tėvai sakydavo, tu nesukurtas sportui, nu baig. Baig, žinai. Tau reikia eit, kad tu imuninę sistemą įgautum, kad tu būtum stiprus, bet dėl kažkokių aukštesnių rezultatų ne. Ir aš labai buvau nekoordinuotas. Man, kol pavyko išmukti džabą išmušti, kur kiti jau po metų laiko muždavo kombinacijas, aš dar po 3 metų džabą nesugebėdavau teisingai. Kas sunkiausiai tame džabė sekės? Kaip paminėjau. Sujungta, man iki dabar dar. Žingsnį su rankom sujungta ar kumštį išsukt momentu? Dabar nesunku pasakyti, dabar atrodo tai gal yra lengva visai, bet jis dabar save pagaunu, kad tarkim, ko su rankom labai kartais vėluoja, nesusijungia. Tokios koordinacijos trūksta iki šiol. Kalbėjai apie imuninę sistemą, apie sveikatos problemas, kurios buvo vaikystėj, jos susitvarkė pradėjo sportuot boksą? Jo. Jo, labai kažkaip kardinaliai dėl to tėtis buvo patenkintas. Ir per kiek laiko? Bijau meluoti. Matai, kai buvo, aš sportavau boksą, man pagerėjo, nes aš turėjau alerginių visokių pilną, ten mane berdavo dar, kad nuo bet kokio menknikio. Bet 4 klasėje aš, ir, ar 5 klasėje, aš jau bijau meluoti. Irgi labai, dar irgi, bijau meluoti, kas tai buvo, bet auksinis stafilokokas berods, plus kraujo užkretimas. Turėjau aš. Ten, stafą irgi. Ir aš buvau gal 1.5 paros nuo mirties. Nu, jeigu būčiau 1.5 paros dar ilgiau palaukęs, būčiau, nebebūčiau jau tikriausiai čia. Aš buvau pas senelius išvykęs ir pamenu ten. Ir ten keletą stafo infekciją, ne? Jo. Ir kas nežino, temperatūra didžiulė, žiauriai didžiulė karštis dėlis, viskas. Ir man buvo kažkas su ko, aš labai nepamenu, bet pamenu labai, kad gėlė ko, aš negalėjau vaikščiot. Esmė, kad aš turėjau ten tą ko, po to ligoninėj gulėjau, aš turėjau tą ko laikyti visiškai ištiestą visą laiką su vežimėliu važinėjau. Tai ten pas tai atrodo, tas pulinys ir buvo toj vietoj. Tikriausiai. Jo, važinėdavau su vežimėliu, visai patikdavo iš tikrųjų. Poligonė, man laksydavau. Tai, tai tas, po to vėl aš, tada jau toks ir ansvaris atsirado, toks, tada aš istorėjau labai. Ir tada labai sunkiai tą sportą buvo grįžti, aš jau grįžau, visi pažengė, aš visiškai atsilikęs, kaip sakau, dar... Kelių metų. Šešta klasė atrodo dar, atrodo dar kiek mažai, bet jau tada jau nebuvo motyvacijos ir tada jau kažkaip, boks yra tas dalykas, kad jeigu ten jau tu 13-14 metų nerodai rezultatai, tave daug kas nežiūri. Ypatingai lengvam svorį. Jo, nu čia bokse taip yra. Jo, jeigu tu esi sunkias svoris, tai okei, okay, tave bando bildint. Jeigu esi lengvas svoris, jo, jau yra biškis sunkiau. Tai kažkaip nuo tada ir manęs niekad nežiūrėjo labai, labai rimtai. Ir aš buvau tada metęs boksą. Čia buvo gal ties 8 klasė, nes aš jau išvažiuodavau varžybas, tai laimėdavau, tai praloždavau. Praloždavau prieš tos pačius, kuriuos laimėdavau anksčiau, nu, kažkas būdavo blogai. Aš pamenu, mano paskutinė kova bokse buvo su Sribiškiu Laurynu. Bet čia jau paauglystė, turbūt. Jo. Aš tada pamenu, laimėjau prieš jį, po to dar vieną pralašiau kovą, ir tada buvau metęs boksą. Ir tada atsiradau Fighter House klube. Čia kada? Kiek čia buvo 8-9 klasė, jau padaryta pertrauka, aš buvau 7-oje, po to vėl 9-ą ten. Atėjau jiu-jitsu, tiesiog for fun. Į jiu-jitsu, nepasmato. Ne, jo, atėjau, nes mano tėtis pažinojo Donatą Uktvirį. Tai eidavau jiu-jitsu, pamenu, ir tada galvau, visai norėčiau gal ir smugiavimą pabandyti. Ir tada, pamenu, Matas tuo metu buvo Tailande, ar kažkur išvažiavęs, pamenu, buvo. Ir nuo rugsėjus grįžo, pas jį pradėjau eiti, ir tuo metu jisai pasikvietė savo kovai ruoštis padėti Egidijų Konratą, mano trenerį bokso, kuris buvo. Ir jisai, kai atėjo į klubą, padėjo Matui ruoštis ir taip pat pamatė mumis, jisai žinojo, nes jis buvo teisėjas, jis bokso teisėjas buvo ir jis buvo matęs, karosai broliai, žinau. Ir pradėjo mus treniruoti ir pamenu, po 2 mėnesių treniruočiau su juo, kur aš padaręs gan ilgą pertrauką, aš su Lietuvos čempionu tik tais 2-1 pralašiau. Pagal boksą. Jo, rezultatu 2-1, labai gerai sukovau ir tuo metu aš pagalvojau, kad okei, šitas treneris kažką turi, kažkodėl jisai sugebėjo po tiek pertraukos. Individualizmas gal kažkoks atsirado. Jo. Irgi momentas. Turbūt. Dar turėjom gongę tokį, Kavaliauskas yra kažkada šnekėjęs per savo podcastą, kad buvo tokia mintis pasakyta, kad Lapkės laiko tik blogi treneriai. Taip būdavo. Jo, Lapkės laiko tik blogi treneriai. Tai bokso letinos, jeigu kas nežinot, Lapkės. Jo. Kauno terminas. Jo, tai prasidėjo daug lapkių darbo, letinų darbo, ir aš tada net nesupratau, kaip čia, kodėl jis man laiko, taip panaip, ir žiūrim, kad rezultatai gerėja. Ir su jo labai daug ką nuveikiam.
Na, bet tai turbūt daug kur tai tas pats buvo. Iš tiesų, aš dabar aš pats niekad nebuvau boksininku, bet boksavausiu gal keletą metų, grinai bokso treniravausiu. Toks dalykas kaip letinių laikymas, ką, sparingai. Sparingai maišas, intervalai prie maišų. Taip, kad vis tiek, letino stato techniką, stato taktiką, ir tai yra labai svarbus momentai, tiesiog tai sunku iš trenerio perspektyvos apsiimti daug žmonių tą dalyką daryti, ir tai kerta per pečius, tai kerta per sąnarius. Prastesnis variantas duoti pasispringuoti tiesiog, iš esmės. Tai jo, tas būdavo, kad individualiai apsiėmė, jis buvo senukas, bet laikydavo lapkes, paminuoti. Tuo valandą, kitas valandą, dar trečią valandą apimdavo, 3 valandas ateidavo ant lapkių grinai. Ir tada prasidėjo tie rezultatai, aš paminuoti, jau mano geriausias rezultatas iki tuomet buvo Lietuvos čempionato 3 vieta, ir aš galvodau, ir čia buvo man labai didelis, jau galvojau, aukščiau aš negaliu kilti, ir man netėtis sakydavo, baigti, jeigu tu dar 14 metų boksuosias, tai čia bus jau, va, jau super, jau tu pasiekė kiek reikia, viskas, žinai, užtenka. Mm. Sako apie vyrus, tai pasvajok, niekad nesiboksuosi jaunime kokiam. Mm. Jo, ką nori sakyti. Tavo tėvas pagal kalbą, ką aš suprantu, labai išmano sportą ir bokso. Jis pats boksavęs, jis pats sportavęs, ne? Tai kaip dėja, taip? Dėja. Jis... Ar domėjosi? Jo, jis labai domisi sportu, jis domisi boksu, jam labai patinka boksas, o jėzau, kiek tekdavo vaikystėje sėdėti ir žiūrėti interviu rusiškus, ar ten tos, kur aš nemoku rusiškai. Dan Hendersoną jungdavo angliškai, nemokėdavo. Ką tokį jam patikdavo Dan Hendersoną, MMA. Tai UFC? Jo. Turbūt tuo metu Pride'as koks galėjo būti. Jo, aš nežinodavau, kas tas UFC, kas tas MMA, bet pamenu, Dan Hendersoną rodydavo, Anderson Silva. Ir boksininkų interviu. Ateik, paklausyk, ką sako. Va, paklausyk, žiūrėk, kaip daro. Ir jo, labai nenorėdavau, ten sėdėdavau, kada baigsis tas interviu. Mm. Aš dieną susitikęs Stokholmės, jis kovojo prieš Gegardą Musasi, tada Nikito kovojo prieš Stanislavą Netkovą. Ir aš nenotrauką tuo metu turiu su dienu ir aš, o dieve, čia Dienas Hendersonas visą vaikystę stebėjęs nuo senų laikų, nuo jo UFC starto. Ir žinojau, kad tokio prieš Gegardą Musasi laukia, ir jisai jau senas ir nokautavo iš tiesų Gegardas labai baisiai. Toks nusivylimas buvo tokioje vietoje, bet tokių nusivylimų iš tiesų daugiau būdavo gyvenime. Ten su to pačiu Robbie Lawleriu atsimenu kažkada. Blemba, Robbie Lawleris irgi ten tuo metu ant pačio karjeros galo tapo čempionu. Galvoju, ir vis nėra progos su juo nusifotografuot. Ir pralaimėjo jisai kovą tada Tyronui Woodley dėl diržo. Ir, blin, dabargi neprieisi prie jo, vis tiek nusivylęs, dar nokautų gavo, baisiu. Bet sportas toksai yra iš tiesų. Vieni pralaimi, kiti laimi. Kartos keičiasi tų sportininkų. Esu girdėjęs, kad jeigu tu dar nepralaimėjai savo karjerui, čia apie turbūt Mayweather išneka, tai turi paklausti, ar tu tinkamai save įsitestavai. Na, Floydas išsitestavosi pakankamai tinkamai. Aišku, kai kada mes žiūrime tos momentus, tai tarkim tą kovą prieš Kanelo. Mes suprantam, kad Kanelo, kuris kovoja prieš Floydą, ir Kanelo, kuris yra dabar, tai yra du skirtingi žmonės. Jo. Tai va, taip turbūt prasidėjo ta mano pati pradžia. Mm. Gerai, pakalbėkime apie įdomesnę dalį. Tu kažkada persirintavai į kickboksą, taip patekai į Fighterhouse'ą, pradžioj jiu-jitsu, paskui kaip suprantu, kažkaip jau smūgiavimą. Ne, matai, aš kai atėjau jiu-jitsu ir po to atėjau dar pas Matą Stebuliauską, ir tada man iškart pasiėmė tas bokso treneris. Mes visą laiką dar pasiboksavot šiek tiek. Čia mano buvo didžiausias bokso karjera, tai buvo Fighterhouse klube. Tik kad su Egidijum. Jo, aš tenas mes ateidavom į šoną, mes sparing partnerius pasiimdavom kaip boksininkus, bet jie be kojų dirbdavo. Mm. Ir viskas. Mes realiai daug šparingų net neturėdom. Viskas dirbdavo man letinos. Iš kur ta šaraidė žodėje sparingas? Nežinau. Mes sakom šparingas. Aš matau, kad daug kas tai sako, galbūt greičiausiai nuo žodžio špaga, bet angliškai žodis yra sparing. Yeah. Rusiškai sparing. Ir iš kur ta šaraidė atsiranda? Mes ne iš anglų paėmė šitą žodį, daugiau iš rusų pusės. Bet rusai irgi sako sparing, nesako šparing. Tai man, su lietuvinom. Yra žmonių, kurie taip sako, ir aš galvoju, iš kur tas terminas. Aš kadangi, kai dirbu komentuotojim, vis gilinuosi terminus. Ir man įdomu, viščiukos sparnelis, Vytaras Radzevičius sugalvojo, kad tai yra viščiukos sparnelis, turime double wristlocką pavadinimu viščiukos sparnelis Lietuvoje nuo to laiko, bet nesmė. Taigi, kurį laiką pasiboksavai dar, kaip tas perimas į kickboksą atrodė? Jo, tai boksavus ilgą laiką, tada ir pasiekiau Lietuvos čempioną, į Europos čempionatą važiavom, turėjom daug ir
prasidėjo ten turbūt tokie minimalūs pykčiai, ten daugiau ne tarp manęs ir trenerio, tarp mano artimos aplinkos ir ten to trenerio. Ir gavosi, kad įsiskyrėm. Aš tada mečiau boksą, pamenu, net nejau kik boksą jokį, buvau viską metęs. Ir buvau grįžęs pas Vidą Bičiulaitį. Ten ir iškart pasimatė, kur koks darbas vyksta. Aš ten gal pralošiu, nežinau, 7 kovas iš eilės. Bet Vidas šiaip geras trenerius iš esmės. Įmant nu, kaip, Lietuvos mastu, bet nebuvo individualaus darbo, nebuvo individualaus darbo anksčiau. Ir jis labai psichologiškai, va, ką jisai sugebėjo, tai psichologiškai, aš prieš kiekvieną kovą turbūt norėdavau verkti, man būdavo baisu, jisai ateidavo. Negatyvios jo, nu vis spaudimo. Tiek, bijai, vaikas, eini, bijai, ir kai žinodavai, kad tu sėkti, nes silpnesis, man sakau, man niekad nebuvo, kad labai sektųsi tam sporte. Tai aš daug... Buvo Lietuvos šampionas, nu, geras nepasisiekimas. Nu, tai tuo čia kainavo 2 metai darbo su Egidium, individualiai, mes buvom uždaryti 3 mėnesius pas save sodyboje, kur tėtis įrengė realiai bokso stovyklą, viską sustatė, maišai, štanginė visa, krosai kiekvieną rytą, tai čia va tais metais, kai aš ir pasakiau Lietuvos čempioną, tai... Čia, žinai, per sunku darbą, bet šiaip niekad nebuvo, kad sektus ir aš būčiau talentingas. Ir jo, tu bijodavai kiekvieną kovą eiti, esu gavęs ir per pilvą porą iškių anksčiau laiko. Taip, bet, nu, kalbėjai grinai apie jau treniruotės gongo tam klube, tai kodėl ta baimė, su gydininkui suprantu, baimės nebūdavo lipti į tą ringą, tenais taiga būdavo, tai kad spaudimas negatyvus psichologinis buvo, ar kas? Ne, tai gongia kaip tik tave psichologiškai nutikdavo gerai, kad tu, gerai tu labai gerai viskas, bet tu pats jausdavais, kad tu nesi, nu, tu matai vis tiek, tu atvažiuoji iš kito miesto, kad žmonės pasisparinguoti ir tu matai, kad nutrūksta iki to levelio, tau dar labai daug, o su gydim, mes dirbdavom ir aš matydavau, kaip aš tobulėjau, kaip aš matau tos smūgius, kaip aš jau pradedu judėti, nusukinėti šonus, kaip mano kojos su rankom pagaliau susijungia. Tai tas individualus darbas ir padėjo. Tai einam toliau prie klausimų. Kaip ta perimas iki tai boksą? Tada buvau metęs viską, pas Vidą grįžau, pralošiau daug kovų, užteks tą boksą, kam čia reikia. Ir Dovidas tuo metu Dain Ralfą lankė. Dovidas Rimkus. Mes buvom draugai su jo jau nuo seniau. Aš atsimenu to laikotarpio. Čia ne taip senai iš to subuo. 4 metai. Jo pravardė buvo dar Zuikis, ne Rimkenzo, Zuikis. Visi Zuikį vadindavo. Aš atsimenu, dar buvo kažkada varžybos Narve, Kauno Sabonio salėje ir jis dar dalyvavo tada. Jis turės ir MMA kovų, Dovidas. Gali būt. Aš turbūt tada greičiausiai jis pagal MMA ir kovojo, nes ten labiau MMA turnyras buvo. Ten įdomus formatas buvo iš tiesų to renginio, dėl to, kad tuo metu dalyvaudavo įvairūs kareiviai. Aš nežinau, kodėl jie ten dalyvavo, ką jie ten darė. Nu, iš esmės, nu, vyrukai turi kažkokį fizinį pasiruošimą iš tos armijos, bet ten išeina tie vyrukai ir išeina pas mane toks Simonas Marcinkevičius buvo 93 kg, tikrai pajėgus sportininkas. Nu, iš vieną kovą laimė prie 40 sekundžių, kitą ten tiesiog prigriovė žmogų. Ne, trūksta techninių dalykų vis tiek. Turi treniruoti sportą, kad dalyvautam sporte iš esmės. Negali imti ir tiesiog bėgti 800 metrų, turi treniruotis 800 metrų bėgimą. Tai va, tada jisai Dain Ralfą buvo metęs ir jis buvo sukęs į Fighter House'ą. Nes aš tuo metu dar pasigydžiu nuėdau, bet jau for fun, tai nebuvo kažkokių sportinių tikslų. Ir jis pradėjo ten kickboksą lankyti, tuo metu Egidijus mirė. Egidijus mirė ir aš tuo metu toks buvau pasiklydęs, okei, ką čia veikti, ką čia veikti, ką čia veikti. Ir jo, atėjau, nusprendžiau, dirbau gelbėtojų ir labai slopino tai. Dirbai gelbėtojų? Jo. Kiek tuo metu buvo? Tai 18-12 klasė buvo, 12 klasė ir tu. Gelbėtojų kur? Girstutį, baseinę. Aha. Baseinę, jo. Ir ateidavau kiekvieną dieną, sėdi ir matau, kad Dovidui visai sekasi. Ir tuo metu Dovidas man kalbindavo, davai pabandyk tu, ateik, pabandyk tą kickboksą, čia tau turėtų sėktis. Kažkaip galvodau, blemba, ne, nu ką čia iš tų kojų, nu kaip aš čia. Ir jo, vieną dieną prisiverčiau, tada pamenu, labai atspardė mane. Gal, na, klasika. Niekad neišmoksiu tom kojom, kam čia aš einu. Ir jo, gal po kokių 5 mėnesių buvo debiutas jau buvo. A prieš ką tu debiutavai kickboksą? Iš Dimšą, tokie yra Dimšos broliai iš Kauno Toro klubo. Aha, man atrodo, aš tą kovą komentavau, tai buvo... Ne, tu negalėjai komentuoti. Tai ne kokiai klasė buvo. Tai nebuvo, mano debiutas buvo Svatė.
Svatas. Svatė, tai aš kai komentuojame, taip, aš komentuoju tą kovą. Ar tikrai? Taip, ne, mano, tu mano, man rodos, mano pirmą, taip kaip pusiau profesionalę kovą komentavai su Sriubiškiu Laurynu. Ta tikrai, taip, taip atsimenu. Prieš tai tu negalėjai komentuoti, nebuvo komentuoti. Čia buvo, Fighter House organizuotas Svatas. A, ir Svat turnyras. Supratau. Ir jo, aš tada debiutavau prieš Dovydą Dimšą. Šiaip geras vaikinas, už 74 kg debiutavau. Jis kovos savaitgalį Siemens Arenoje, taip? Man rodos, jo. Tai... SG arenoje, bet aš sukysiu Siemens. Aš jau man dar sunku. A, SG arena. Tai va, ir laimėjau tą kovą. Laimėjau tą kovą ir Simonaitis tada mačiau, kad visai susidomėjo manim. Ok, iš kur tas vaikinas, žinai, su nulį kovų, pirma kova ir visai neblogai. Ir jo, tada gavau pasiūlymą kovot, Kiaukiai klasikė. Tai prieš kart prasidėjo pandemija, aš kai sudebiutavau, prasidėjo pandemija. Taip, taip, taip. Ir Kiaukiai klasikas pirmas ir mane iš kart pirmą kovą pastatė su Laurynu Sriubiškiu, kur jau visi, eik, tu, sako, tu jokauji, ar tikrai čia tau reikia. Tikrai tau reikia, aš su Laurynu Sriubiškiu su boksą kažkada kovas. Ir ten irgi buvo tokio bifo. Tai čia toks antras revanšas. Jo, jo. Ir ten buvo toks bifas, nes ten irgi pamenu tuo metu, Vilniaus šaika atvažiuodavo, žinai, į varžybas boksų, jie būdavo tokie labai nagli, labai nagli. Mes su visais sutardavom, ten Kaunas Marijampolė, Kaunas Panevėžys sutardavom, su vilniečiais ten nieks nesutardavo. Visi nagli tokie atvarydavo. O kas treniruodavo tą Vilniaus jaunimo rinktinę, aš dabar galvoju, tai Miroslavas? Nurodavo jas. Bijau sumušyti. Ar dar Bajevas? Aš vyresnio amžiaus? Ne, Bajevas, tikrai ne Bajevas. Jaunesnis? Ne, vyresnis. Okei. Okay. Bet ten labai keitėsi, kiekvienais metais ten visi pasikeičia. Aš iš nuotraukų atpažinčiau. Taip, aš pavardžiu labai dabar. Tai kas ten buvo per nesutarimai ir pykščiai? Jo, ir mes visai taip bifindom, aš pamenu, tada kažkas su kažko susiginčia ir man sako, okei, okay, o su kuo tu kovosi? Sakau, rytoj su Sriubiškiu. Sako, tu jokauji, taigi tau ragas. Sako, taigi užmuš tave. Ir ten pamenu visi. O tu jau buvai tuo metu Lietuvos boksų čempionas? Ne, nebuvai. Man tada tuo metu kaip tik labai nesisekė. Aha. Viskas. Ir čia turbūt ir buvo didžiausia mano pergalė. Ir aš tada kitą dieną išėjau su Sriubiškiu ir laimėjau prieš jį. Čia buvo turbūt viena didžiausia, nes jis tada Sriubiškis irgi buvo visiškai naujas. Atėjęs į boksą, pamenu, ir jis nugalėjo ten, tapo didžiųjų miestų čempionų ir iš karto į Lietuvos čempionatą važiavo. Ir toks irgi iš niekur išdygęs vaikas buvo, kur neblogai boksuojas, bet tada, pamenu, pavyko jį nugalėt. Sunkiai kovai buvo? Pamenu, jo. Tai sako, aš nebuvau tada tuo metu tikrai ar geras ar kažkoks. Tai buvo sunkiai, aš 2-1 tik tais laimėjau tada. Jo, tai... Ir jo, ir tada kiek boksą sužiūriu, susitinku su jo, man tai visai patiko, aš jau plius minus žinau, ką prieš jį reikia. Aš mačiau, kaip jis kovoja, visą laiką sekiau jo karjerą. Tai, aišku, daug ten kas nurašė. Ir aš pamenu, atvažiavau į areną ir man sako, be kojo apsaugų, nes mano sąlyga buvo, sakau, gerai kovoju, bet jeigu su kojo apsaugom, nes mano dar tos kojos nebuvo pratusios, aš pusę metų palankiau. Tu jau suaugęs buvai tą dieną? Tarkim, tu jau suaugusiu amžiu buvo ta kova? Jo. Jau suaugusiu amžiu. Ir sako, be ko apsaugų, lemba, sakau, mata Stebuliauską, sakau, ką darysim? Eik, tu pofik, sako, viskas gerai, nesinervuok, ramiai. Bet ir jo, viskas gerai pasisekė, pamenu, išėjau tą kovą. Pradžioj prasileidau kažkokį labai nesamoningą smūgį. Smūgį ar spyrį? Dabar bijau net pameluot, žinau. Nes aš pamenu, kad spyrių liktais pirmam raundį jis tau prispardė kojas. Buvo jis pačioj pradžioj, išėjo tuk davė tokį ir pamenu jūs net kalbėt, o jau panašu, ten kad gali būti ankstyva pabaiga. Ne, aš negalėjau to sakyti. Gal tu nes, Stengevičius. Gal, aš galėjau sakyti galbūt, kad tai tiesiog turės kažkokią žalą tolimesniai kovoju. Aš dažniausiai bent jau kojų spyrius taip vertinu, kadangi... Kojus... Bet ten jis man į galvą pataikė kažką. Į galvą? Aš sakau, labai sunkiai pamenu. Man rodos, kad buvo iš rankos smūgis po to jis kojom, žinai, aš buvau turbūt biškiai apsvaigęs. Ir aš tik išėjau gavau ir gavau, blemba, bus sunku, ką čia daryti. Aš jau ten pirmos sekundės aš jau prasileidau tokį. Bet gerai, tą pirmą raundą aš po to neatsakyčiau antrą pusę visą laimėjau. Ne, buvo 3 raundai, teisingai. Tai aš kiek pamenu tą kovą, aš gal blogai ją pamenu. Bet pirmą raundą grįžčiausiai tu jį pralaimėjai, bet antras, trečias garantuotojai buvo tavo. Jo. O kova davė lygiasias. Davė lygiasias, teisingai. Eina, nafį galvoju, blemba. Kodėl? Tu žinai, kas buvo teisėjai toj kovos? Galėtum vardais vardės paaiškinti, pasakyti, kas buvo teisėjai toj kovos. Greičiausia, ne. Ne. Bet man po to jau paaiškino, kad tu turėjai laimėti. Aš irgi greičiausia tai manau, bet vėlgi toj kovoj pasimatė,
Aš apie ką šnekėjau, keletą kartų sušnekėjęs, man atrodo, ir su Martinu Danimi, ir su Marijumi Misiūnu, apie tai, kad tuo metu vat, pasimatė, kad tu tik persirintavai iš bokso, nes tai yra dažniausios boksininkų problemos perinant į kickboksą, ar bet kokį kitą smūginį, pilnai smūginį dvikovinį sportą. Kojų spyriai judėjimas. Daug laiko skiriai po tos kovos gynybai, priėmimams smūgių, viskam. Po tos kovos, kad labai labai daug nebuvo, nes tuo metu labai daug iššoko kovų. Tada turbūt tikriausiai patikau iki organizacijų ir buvo vienas turnyras, kitas turnyras, trečias ir aš taip nespėjau dar labai adaptuotis prie to. Tai nebuvo, bet jo, tos varžybos davė tokio savo, kad jau tu automatiškai pradedi keltą koją ir palaišku karantinas. A pačiai spyrė lengviau darosi priimtis. Dabar dabar jau išjaučiuos, kad nebejaučiu diskomforto. Dar va prieš metus laiko aš jausdavau, aš galėdavau spirti, jau teisiklingai visai spirdavau, bet tai būdavo diskomfortas. O priimti? Priimti dabar irgi jau normaliai. Normaliai. Ir tuo metu, sakau, toks būdavo diskomfortas, tai atrodavo nenatūralu tiesiog. Dabar tai jau kažkaip laisvai, tu matai ir tos spyrius visus sureaguoji juos pagaliau. Tai dėl to džiaugiausi, jo. Na taip, tai ir iš tiesų matosi ant tavo letinų darbo, kiek aš esu stebėjęs, kad jis darosi kickboksiniškesnis, kad tavo judėjimas, tavo stovėsina pasikeitė, nebėra boksininko stovėsinos, jau judėjimas kaip kickboksininko. Ir tai iš tiesų skiriasi, iš tiesų ta trunka laiko šitie dalykai, jos išmoktų, jos, kad kūnas jos suvoktų ir galva suvoktų, nemastant apie tai. Ir šį kartą tavęs laukia tavo gero bičiulio turėjęs būti daug kartų varžovas Matas Podoražinskas. Aš dar pamenu, dar net nebuvau debiutavęs, kai jau turėjo kovoti. Aš galvoju, blemba man. Aš mes su Matu pažįstami labai senai esam. Labai labai senai pažįstami. Iš kur? Mokykla? Ne. Jisai su mano kai kuriais pažįstamais leisdavo laiką. Ir šiaip mes su, nežinau net kaip mes susipažinom, sunku pasakyti dabar, iš kur mes buvom pažįstami, bet mes buvom pažįstami ir man buvo labai keista, kai aš Kostas Vitas Karosas pirmą kartą girdžiu, niekada nesu matęs jo kovos, nesu girdėjęs, ką tu meluoji. Kada? Dabar jis tai sako? Jo, dabar sako, sen, tu mane pažįstinu 15 metų kokių, nu, ką tu šneki, žinai. Jis mano debiutą matė netgi, jis dar prieš debiutą jau žinojo mane, kad aš perinu kickboksą. Mes visai neblogai bendraudom, iš tikrųjų, aš kažkurio momentu pamenu, pračekinau žinutės. Mes anksčiau labai daug susirašinėdavom. Labai daug susirašinėdavom. Mes apie krepšinį labai daug susirašinėdavom. Žalgirį? Ne, NBA. NBA. Aš anksčiau domėdavau NBA. Tai mes daug esam susirašinėję su jo ir sakau, taip dabar net. Na, matai, sukovosit po kovos, vėl, jeigu norėsit, grįžti tos normalius santykius. Čia Fernandas Lopezas apie Cyrilą Ganą sako, Cyrilas Ganas tikėjosi, kad Francis Ngannou prieės, pasisveikins ar dar kažką, o jis tiesiog paėmė ir praėjo prie jį. Tai Fernandas sako, tai ko tu tikėjai, tu kovosi prieš jį, tu ką tikėjai, kad jis prieės pabučios tave žandą, tai ko tu tikėjai, kad dabar su... Čia toks kovų biznis, žinai, tu turi išpromautintą kovą. Bet nu, galų gale turi likti žmogiškumą, žinai, negali sakyti, kad nepažįsti žmogaus, nesi matęs kovą, kai kiekvieną mano kovą esi matęs. Na, gal jam tiesiog viešumoje sunkiau sekasi bendrauti, tas gal momentas jis norėjo kažkaip įgnybti kaip reikia, o tai įgnybė kitaip. Na, čia... Ir jau esam atsiskyrę, anksčiau aš irgi būdau toks tas marozas, žinai. Kur... Tu būdui marozas? Jo. Su tą iki teisminę striukę. Ką reiškia iki teisminę striukę? Iki teisminę, tokia blemba, nu ką, žinau, pusiau latiksinė, pusiau adinė. Nu tikrai, žinai, tos tokios... Aš vyresnio amžiaus žmogus truputėlį, tai man reikėtų... Žinai, ką reiškia iki teisminę striukę? Žinau, kaip Maikutė palaugo, vadinasi pas jūs kauniečiai vadinat Maikės Berankovio. Berankovio. Konfliktinė. Jo, konfliktinės Maikutės. O iki teisminę striukę, tai nežinau. Iki teisminę striukę, aš parodysiu po podcast'o, ką reiškia. Tai jo, toks įdavau su iki teisminę striukę, mes vadinam jom. Ir jo, todėl gal ir visai sutardom, dabar biškį įsiskyrė keliai. Tai vėlgi, tau teko stebėti visą konfliktą tarp tavo draugo Dovido ir tarp Mato, kova neįvyko ir dabar Dovidas jau be sėkmingai laimėjo kovą Obonę, jau greičiausiai jis su Matu nebesusitiks artimiausiu metu.
Aš ir paskutinį metu jau nebetikėjau, kad jie sutiks. Jų kategorijos pirmas dalykas skiriasi ir aš, na, aš mačiau... Dovydas ūktelio šiek tiek svorio. Jo, ir man kai ten rašė, o, Matas, tipo, prieš Dovydą, ir aš galvoju, aš Dovydą klausdavau, tu padarysi svorį? Dovydas sako, aš tai nedarysiu tiek. Sakau, o Matas ar ruošiasi aukštesnė kovot, nežinau. Ten toks, nes Matas pasilikęs buvo 65, o Dovydas apie 80, dabar 85 vaikšto. Tai nu, jau visiškai viršijo, tai man buvo labai keista, kad ten dar kažkas tikėjosi pamatyti tą kovą. Bet jo, gaila, aš visą pas norėjau pamatyti tą kovą. Be, kalbant apie tavo svorį, aš mačiau tą svirimo nuotrauką, nu tu visą laiką, kai mačiau to kovoju prieš Lauryną, tu buvai toks apvalesnis, didesnis rūkas, dabar jau šiek tiek toks su atletiškėjęs, taip, sakykim, bet faktorius didelis kovoje, šiaip faktorius kovoje didelis yra svoris ir atletiškumas, ir kai jūs abudu sustojat vienas prieš kitą sustojat svirimuose, aš pažiūrėjau jūs ir aš galvoju, bookingo statytojai truputėlį sumaišė koeficientus, nes tu atrodai, kad kovos diena bus 8 kokiais kilogramais didesnis už jį. O tai dabar matėjai, buvo mano prieš aną kovą 2,90 koeficientas, dabar tik įdėjo kovą, realiai tai nieksgi nepasikeitė, mėnesis laiko tik praėjo, dabar 1,90 jau kažkodėl, 1,90. Tai kiek tu svorė meti kovai grubiai, jeigu tai nėra paslaptis? Šitai kovai, kai mes jau sužinom, kad su Matu reikės kovoti, aš pradėjau dar būdamas apvalus. Aš kai pradėjau Matui ruoštis, aš galvoju... Kiek svėriai ta akimirka? 76 kilogramus. O kova už 66? 67. Jo, 67. Jo. Tai jo, grubiai, buvo net 77. Buvo, pamenu, 77 ir nuo 77 mes jau. Ir dabar jau laikau tą svorį gan ilgą laiką. Tai kiek dabar? Dabar, nu va, čia liko kiek, 2 dienos iki svirimo, 70. Tai kovos diena bus turbūt gerai 74 kilogramai, jeigu svirimai diena prieš kovą. Ne, matai, aš jau gan ilgą laiką. Nepriauginėsi? Dabar labai ilgą laiką laikiau tą, matai, aš nesunegalavau, tai aš bandėm daugiau negu 73 neviršit, 72. Tai manau, kad organizmas atsistatys iki 71-72, bet ir viskas, bet ir nereikia. Aš nenoriu taip labai drastiškai, kad... Ne, taip, nu, 5 raundai. Drastiškai priaugus tu svorį tiesiog per tai ištvermę kerta ir pats tas greitis, iš esmės, logika kaip, iš esmės, yra, tu turi būti tam svoriu, kuriam tu jautiesi pats geriausias. Iš esmės, jeigu tu didžiąją dalį pasiruošimo atlikai tame svorėje 72-73 kilogramai grįžčiausiai tame ir ar 71, tu grįžčiausiai tam konkrečiam svoriu ir norėtum būti, žinai, kovos dieną. Nepriaugti super sunkiai, super daug. Norėčiau ten 75-76, viskas gerai, jaučiaus labai puikiai, forma gera, sakau, viskas labai super, kol kas einasi. Tai 5 raundai po 3 minutės. 3 minutės turėtų būti, jeigu nieks nesikeičia, aš nežinau. Jau buvom starę taip. Ir jau po to yra galutinis sprendimas, ar kaip kickboxe yra tie ekstra raundai, ar nėra ekstra raundų kickboxe? Yra ekstra raundai ir tais, bet aš dar naujas šitam, gan žalias, nežinau, kada jie skiriami, kodėl jie skiriami, ar tituliniai kovoj gali būti skiriami, man irgi labai sunku. Žinok, Lietuva čia lietus lyja, aš esu matęs, kaip kažkoks teisėjas, kai teisėjas kovoja Kestutis Smirnovas, didesnis Smirnovas kovoja prieš kažkokį Suomį, liktais prieš Suomį. Jis nokautavo. Konkretus stiprus nokautas, taip. Teisėjas pradėjo skaičiuoti 1-2 MMA kovoj. MMA kovoj. O, dieve, tu mano. Ojei. Ir paskui jis suskaičiavo iki 5 ir nutraukė kovošką. Dviratį bandė išrasti. Knockdownus MMA. Iš esmės, man įdomumas šitoj kovoje iš tiesų yra toks. Matas, jis yra kickboksininkas, kuris yra adaptavęsis savai, kuris tik šito sporto ir užsiėmė. Aš nežinau, turbūt neužsiminėjęs į boksų prieš tai. Ne, jis karate lankė. Jis karatistas? Kokius stilius, nežinai? Ne, bet žinau, kad jis karate lankė ir iš karate atėjęs į muitai. Nes jisai judantis stovėsni, tai greičiausiai bus kokios Shotokan karate atstovas, aš galvosiu. Nes ir jeigu pastebėjai, pas niekad nebuvo tokio labai muitai stiliaus grinai, kad jūs tuk judėtų ant vienos klasės. Lietuva dauguma klubų nėra muitai klubai. Nu, ta pasi, dauguma,
olandiško stiliaus kickboksą iš tiesų. Nu, jeigu būtų taip atvirai, olandiško stiliaus kickboksą propaguoja dauguma, kuriame yra alkūnės, kuriame yra keliai, bet akcentas yra ant rankų darbo turbūt daugiau. Nu ir spyrių automatiškai, bet kombinacijų darbo, ko turbūt klasikiniam Tailando boksui yra šiek tiek mažiau yra statiškesnis tas darbas. Tai jo, matas yra iš karate atėjęs, žinau. Kokio stiliaus, nežinau, bet jis gan ilgai jau muitai. Taip, taip, nu, bet jeigu turėčiau durti, tai turbūt turėtų būti Shotokan karate. Tikriausiai. Nes Kyokušino kovotojai labai statiški ir matas nėra toks. Jis nėra statiškas, jis yra greitas. Kyokušino kovotojai yra lėtesni šiek tiek, kaip praktika, kiek aš vat, galvoju. Aš nesu susidūręs dar, tai sunku pasakyti. Per daug metų susiduriu su įvairių tų stilių atstovais, nu, kurie turėjo įvairių stilių, bazinius tų stilius. Tai iš esmės, koks tavo planas kovai? Bet minimalus. Kovai, tai... Visus 5 raundus kovoti, spausti savo tempą. Na, visi žinom, kad tu, aš iš gerų žmonių esu girdėjęs, kad tu gali tos 5 raundus po tas 3 minutės letinas be problemų sumušti ir dar atsigarą sulčių ir dar, dar tiek pat sugovoti. Kardio mano ginklas yra, bet dabar ilgus mėnesius dirbam su atletinio rengimo treneriu Jonu Čižausku, kuris ruošia sprogimam. Tai bandysiu pasproginėti. Aš dar jaunas, man 20 metų, aš dar turiu ieškotis, kas yra man gerai, kas blogai. Testuosime, žiūrėsim. Bandysiu viską kovoti. Čia nėra kova, kurią man žudbūt mirtinai reikia laimėti, arba kitaip aš viskas jau einu dirbti sandėlį, žinai, jau nebėra sportininko karjeros. Ne Lietuvoje gyvenam, nėra bėdos šitos. Tai va, tai bandysim, žiūrėsim, kaip kas tinka. Aišku, daug judėjimo, jis nori rankom boksuotis, okei, važiuojam, rankom boksuojamės. Jis pasakė, kad nori su tam boksuotis. Jo, jis man sakė, kad jis stipresnis už mane rankom, tai nu, važiuojam. Bet tu boksininkas. Jo, nu, jis tiki to, aš nežinau, jis esu girdėjęs, kad jis tiki, kad jeigu jis nuvažiuotų į vyrų čempionatą bokso, jis laimėtų tenais. Nu, galvoju, okei, tu nuvažiuok tenais. Tikrai jis tai sakė. Aš nežinau, jis ar jo treneris sakė. Bėjau melo, dėl rankų, kad jis mane apdaužys rankom, tai jisai sakęs interviu yra. Bet kad Lietuvos bokso čempionatą laimės, čia yra truputėlį. Jo, čia yra, man rodos, Skurdelis teisingai to svorio, svorio kategorija. Oi, ne, Skurdelis 63,5. Ai, okei, tai kas yra sunkesnis? Tai Simonas Banys. Jis labai geras. Jis monstras. Jis labai smūgiuoja rankom. Tai man būtų įdomu pamatyti bokso čempionatą. Pas norėtum prieš Simoną Banį kovot pagal bokso? Ne, aš esu pasišparingavęs lengvai dabar, va, kaip tik ruošiamės praeitai kovai. Eina savo, jis atrodo, ta priekinė ranka, tai viskas ok, bet ta galinė ranka, nu, kaip meta, tai jeigu jau pataikės, tai, nu, tu sėsi ant žemės, Tai yra tiesiog kitos sporto šakos. Ja, atrodo, kad yra tiesiog spyriai desideda atsiema. Aš vienu metu, kai dar sportuodau labai stipriai, man teko galimybę pasispringuoti su, aš vyresnis buvau gerokai, bet su Evaldu Petrausku. Ja, aš ir spalingavausi. Jis tuo metu turbūt buvo... Jis laimėjo jaunimo olimpiadą, buvo jo, jaunimo olimpiadą, tad laimė. Jis taip dirbo korpusų greitai, jo smūgiai yra tokie, jis ne, kaip, prieš jis mane, aš labai vizualiai viską matau. Žinai, Tasmanian Devil yra veikėjas, toksai, man atrodo, Disnėjos ar ne Disnėjos, toksai, Tasmanijos velnės, man atrodo, toksai spalvo, šitą rūdos toks veikėjas, ir pasi, jis antie greitai dirba kojom, kad pasi net vėsulas formuojasi. Tai va čia Evaldas Petrauskas, jis antie greitai korpusų dirba, kad, nu, tiesiog. Jo, aš pamenu, man teko gal 19 metus aš paringuotis dar prieš kickboksą patį. Tai, wow, eina savo. Tai viskas greit vyksta ir per tą korpusą taip susproksta, kad... Ir jėga tą smūgių. Jo, galbūt blembą nenorėčiau, tikrai galvoju. Vat mano gal, vat ir iš tiesų jis toks nusivylimas, kad jis nepasiekė profesionalų karjerui tą, ką jis turėjo pasiekti. Ta prasme, jeigu jis po tos olimpiandus iš karto perėtų profesionalų boksą, jis turėtų būti bent jau ten pat, kur yra Stanionis, nu, kažkur, kur yra Stanionis, kažkur, kur yra arčiau to, kur yra Kavaliauskas, kažkur tenai būti. Jo, nu čia... Nes talentais tam turėjo. Jo, jis, manau, iš visų turėjo didžiausią talentą. Nu, Stanionis galbūt turi dar tą, kad... Stanionis... Kavaliauskas, nu, tarkim, aš nematau ten talento, aš esu matęs Kavaliauskas, kaip jis ruošiasi olimpiadai, blembais ateidavo, ir aš kiek ateinu, išeinu, jisai saliai. Per darbštumą. Jo, per darbštumą. Ir Amerikai lygiai taip pat girdėjęs, kad jis ten dirba ir viskas. Tai jo, ir labai gaila, čia turbūt, nežinau, kažkur kažko trūkumas komunikacijai. Ir sakyčiau, sisteminė ta klaida, kad, nu, ten iš tiesų ta... su rentomis tą situaciją, kad kol jis gauna tą rentą, tol jis negali boksuotis. Nu, come on, kodėl? Kodėl jūs nenorite, kad
Na, reikia rizikuoti, jeigu tu nori kažko daugiau reikia. Suprantu, kad nori rizikuoti, bet aš iš valstybinės pusės žiūriu. Man yra didžiausias turbūt idiotizmas visoje toje olimpinėje sistemoje, kurią mes turim. Galvoti, kad Lietuvos vardas garsinamas tik olimpiadose. Visos toj sporto sistemai. Taip, labai faina ir džiugu, kad Evaldas Petrauskas iškovoja trečią vietą. Ar kiti imtynininkai iškovoja kažkokias olimpinės vietas ir per olimpiadą mes turime tos medalius. Bet pridėkim ranką prie širdies ir supimkim visus sporto įvykius ir paimkim Kavaliausko kovą prieš Kraufordą. Kur Lietuvos vardas nuskambėjo garsiausiai? Yeah, yeah. Jeigu jūs neatsakysit man, kad tai netoj kovoj, jūs esate pilni šūdo. Tai va, nu, sakau, kažkoks. Nes tai buvo didžiausias boksų įvykis Lietuvos istorijoje. Jo, jo. Drąsiai, niekas daugiau negu Kavaliauskas. Kraufordas realiai legenda, nu, aš manau, kad pasibaigus jo karjerai bus legendinis. Pagrindinė vakaro kova, New York'e, Madison Square Garden'e. Jo, dėl diržo. Dėl diržo. Jūs norit pasakyti man, kad kažkoks medalis olimpiadoje tai atmušo? Ne, tikrai ne. Tikrai ne. Tai, dėl to liūdna. Yra daug visokių ten niuansų, tarkim, tu negali kickboksą dalyvauti. Jeigu aš tarkim dabar, aš į boksą negalėčiau grįžti ir dalyvauti varžybose. Mm-hmm. Yra šitas dalykas, aš negaliu. Tarkim, aš jeigu dalyvaučiau, o dabar vyksta Vilniuje, kaip tik Lietuvos vyrų bokso čempionatas. Aš negaliu jame dalyvauti. Jeigu aš dalyvaučiau ir treneris žinantis dalykus, jis gali tiesiog nusiųsti video, kaip aš kovoju kickboksą ir mane tiesiog nušalina. Tai kvaila. Tai yra kvaila. Aš esu bandęs Lauryną Urbanavičių, mano kovotoją, įrašyti kažkokias bokso varžybas. Tiesiog dėl praktikos. Laurynas ne boksininkas. Laurynas net ne... Nu, jis dalyvavęs ten Muay Thai čempionatą Lietuvos laimėjęs, bet jis nėra labai aukšto lygio smūgiuotojas. Taip, jis labai aukšto lygio atletas, jis labai gero lygio imtynininkas, MMA kovotojas gero lygio. Bet bokse jisai... lenktų galbūt žmonės tik savo atletiškumu. Kodėl neduoti jam pasiboksuos tiesiog varžybose įgauti kažkokios praktikos. Ir tokios nesąmonės išsivyksta ne tik smūginiam dikvainiam sporte. Žinau, kad tarkim, dziudo federacija neleidžia sambo varžybose kovoti. Jo, yra ten tų niansų labai daug. Originaliai sambo yra tiesiog dziudo kopija. Rusų norėjimas pasimatuoti ir sukurti savo kitokią pižamą. Netgi taisyklės buvo praktiškai identiškos iki to laiko, kol dziudo patraukė praėjimus į kojas. Dziudo nėra praėjimų į kojas. Sambo jie vis dar likė. Ir ten kažkaip tai skiriasi, aš vat klasikinio sambo taisyklių nežinau, bet berods ten smaugimai neleidžiami. O dziudo gal kojų negalima laužti. Kažkokios tokios taisyklėlės. Nesusigenęs, bet jo, yra tokių dalykų, kurie, nu, sakau, netgi stabdo, aš tarkim ilgą laiką bijau kickboksą dalyvauti, nes galvau, kad tokie, jeigu mane pasiseks kickboksą, aš negalėsiu grįžti į boksą, viskas, nu ką daryti, o gal aš norėsiu tam boksą. Ir nusakau, va dabar kaip man, aš visai net norėčiau Lietuvos bokso čempionatį įsibandyti save. Taip. Visai įdomu, 67 kg nauja kategorija ten atsiradus, tai būtų visai įdomu, bet aš tiesiog... Taip, ir mes, nu, žinant, va, tą sporto istoriją visumoje, Kliško broliai, jie pradėjo kaip kickboksininkai. Gal jie sportavo boksą, bet jie kovojo kickboksą. Aš esu matęs Pankreise kažkada kovojantį Kliško. Tais laikais, kada kovojo Basas Rūtinas, Kenas Šemrokas, ten Suzuki ir taip toliau, ir aš atsimenu, žiūriu, ir čia special matchas kickbokso taisykliam Vladimiras Kliško. Ir aš žiūriu senus įrašus. Ne, negaliu. Vladimiras Kliško, okei. Okay. Tai va, nu ja, trūksa to tokio va. Supratingumo. Ir žmogus grįžo atgal į boksą, tapo vienų geriausių sunkių svorio profesionalų abudu. Legenda. Legendomis tapo. Tai ar mes turime stabdyti dėl to padalyvauti kažkiose varžybose? Dieve, tu mano. Nu taip, bet dabar, aišku, jau dabar bando, žiūrėk, leidžia profesionalam kovot. Olimpiadose dar kažkur. Bent jau tas. Jo, bet irgi ten, kiek supratau, nelabai tie menedžeriai nori leisti, nelabai kokia nori iš to nauda? Išleisti. Jo, jiems jokios naudos nėra. Kokia nauda iš to, kad Kanelo nuėsi į olimpinę žaidynę? Yeah. Kas iš to Kanelo? Apdruk dar praložinai, tai iš karto. Kas labai tai gali būt, kad koks jaunas vyrukas iš Kubos išlys ir pakraus, nu. Tai va, jo. Tai jo, gaila Petrausko dėl to, kad taip nepasisekė. Nu, kaip pasakyti, nepasisekė, jis pasiekė savo. Ne, jis pasiekė labai daug, bet tiesiog galbūt norėjosi, kad jis profesionalų ringė pakovotų daugiau, nes ypatingai savo vat karjeros pikė. Tai jis net nebuvo taip, sakyčiau, profos, ar jis buvo. Jis buvo išvažiavęs į Angliją, žinau. Vieną kartą Angliją ir kažkiek jis Lietuvoje pasiboksavo. Bet, nu, bet čia jo, čia... Nu... Ir pažinkim, nebuvo labai aukšto lygio kovos, bet...
Ne, galėjo bandyti, bet, manau, Ameriką bandyti važiuoti dar kažką. Normalioje būtų jis galėjo Lietuvoje, bent jeigu jam būtų leista kovoti, jis galėjo Lietuvoje pasirinkti kažkokį kiekį kovų ir tada važiuoti. Nors iš esmės, kai tu esi olimpinėse trečia vieta ir tu iš karto išvažiuotum, tave, aš pamenu. Va taip paimtų rankom, prašom, teikit. Tai pamenu, būdavo tie interviu, jį filmuodavo Londone kaip Lithuanian Mike Tyson, Lithuanian Mike Tyson, jis labai ant hypo tuo metu buvo. Ir jo stilius panašus į Tysoną. Jo, jis mažiukas toks daug juda ir tuo metu olimpiadą jis nukalė, pamenu, dėl kovoje dėl medalio labai kažkokį gerą boksininką, pamenu, nukalė ir tada jo labai tas hypas buvo ir, sakau, buvo keista, kad jis nepasirinko, žinai. Ta kova pusfinalyje, kai jis pralaimėjo koriečiui. Jis nepralaimėjo to, bet vėlgi, čia yra olimpinė, čia yra bokso problema visumoje. Jo, teisėjimo problemos ten jau. Ta prasme, jeigu maturiu teisėjimo problemų, tai jūs pažiūrėkite vyrukai bokso, pažiūrėkite Deontay Wilderį prieš Tyson Fury pirmą kovą ir paaiškinkit man, kokiu būdu Fury nelaimėjo tos kovos. Tai daug kas sakydavo, kad daug kas pereina MMA žiūrėti, nes ten nėra teisėjimo. Dabar jau prasideda pabiškai, kad ir MMA išlenda vienas, kitas, koksai ten. Žmogiškumo faktorius. Jo, bet boksas tai daug metų, žiauriai daug metų vyksta. Aš pats Europos čempionatė esu buvęs, galiu papasakoti, mano Europos čempionatė kova su Kosovo atstovu. Aš pirmą raundą, antrą raundą, nu, aš manau, laimėjau. Nes po dviejų raundų prie mano treneris sako, viskas tau, po dviejų dienų kovot reikia, tu ramiai šitą raundą, trečią išlakstyk, sako, viskas, tu laimėjai kovą, ramiai. Trečiam raundą aš padariau knockdowną ir aš 4-1 pralašiau. 4-1, tai čia penki teisėjai? Jo, 4 teisėjai davė pralašimą, vienas davė laimėjimą. Vienas davė lygiasis, o 4 davė pralašimą, 4-0 buvo. Ir aš pamenu, net pasakė, aš nepamenu, net neprisimenu, koks mano ringo spalva kampo. Ar raudona, ar mėlyna. Aš pamenu, buvau raudonas, jis buvo mėlynas. Ir aš užkėlęs ranką, jis nuliūdęs, pamenu. Ir blue corner, ir aš, yeah, ir aš, blem, aš raudonas gi. Eina, aš irgi, pamenu, neatsigavau gan ilgą laiką. Na taip, ir sakau, teisėjimo problemos yra, MMA sporte UFC tų problemų praktiškai nematom, kai tik tais UFC išvažiuoja į kažkokius keistus miestus, tada ten visokius Teksasus, ten visokius Mizūrius, visokius ten, nežinau, Ajovas, kaip seniau, pasiniu metu mes to nematom, nes daugiau ar Las Vegasas, arba New York'as, arba Dubajus, bet seniau, kai visur sienos atviros būdavo, kai tik tais nuvažiuojame į kažkokį tai užkaimį. Kokiu ten vaizdu be pasimato. Tai buvo turnyras Dubajuje. Ir teisėjo vienas teisėjas iš Rusijos. Večeslav Kiseliov kažkaip taip. Jį tiesiog vietoj nušalino. Dabar paskutiniam turnyre. Prieš paskutiniam. Prieš paskutiniam, kur Teksėjra kovoja. Mačiau, kur nenutraukė kovos, jis ten ilgą laiką, aš stovau, žiūrėjau tą turnyrą gyvai, galvau, ką jis daro čia, nutrauk tą kovą, žinai, nutrauk kovą, leidžia jis toliau, žinai. Gal pasatės pinigų buvo ant to. Ar gal Praido laikus prisiminė? Jo, iki mirties. Praido teisėjimas buvo, o tu dėjo mano, vargšas, įsijunkite bet kurią Kazuchį Sakuravą kovoje vėlesnėme laikotarpėje. Vat kokią velnę duoda to, visų pirma, matchmakeriai, vat nu logika, vat tarkim, tu esi Kazuchį Sakuraba, taip? Tu esi Lietuvos Kazuchį Sakuraba, tu esi žvaigždė, taip? Taip, aš manau, kad būtų sveri kiek? 67. Aš manau, kad būtų labai perspektyvų tave pastatyti su Nagliu Kanišausku pagal MMA taisyklės. Tik į svorio skirti, bet tai publiką sutraukti, čia labai perspektyvų. Paskui sekančioje kovoje, nu taip, ten Kazuchį prieš Mirko Kroko pastatė, nu gerai, Tomą Pakutinską duodam tau. Manau, kad būtų geras, Kudriušovo, duodam, bus geras vaizdas. O tą jį darė su Sakuraba. Sakuraba natūraliai turbūt galėjo kovoti už 77 kilogramus pagal jo parametrus. Visos kovos beveik 23 kilogramai, ten Quinton Jacksonas, ten Vanderlei Silva, o paskui dar sunkiasvoriai, Mirko Krokopą, baisiausio smūgiuotoje. Ir tam jam jau ten 36 metai. Ką jūs darot? Nu, neveltų tos organizacijos, visos Japonijos bankrutavo dėl tų nelogiškų sprendimų. Matchmakinimo jau čia problemos, jau tikriausiai norėdavo, žinai, maksimaliai spausti, kiekvieną kovą parduoti, galbūt. Galbūt, bet jie iki šiol kartoja tokias klaidas. Dabar mes dabar tie Praido buvo svininkai, jie, kaip jie vadinys dabar, Ryzen, man atrodo, Ryzen vadinys.
Jie buvo toksai Yamamoto kovotojas, lengvas, Narifumi Kid Yamamoto, jis jau nuo vėžio numirė amžinatilsis, jo sesė kovoja vis dar. Jo sesė 44 metai ar 45 metai ir ją sustatė su Reno Kubota. Reno Kubota, jeigu nežinai, yra tipo perspektyvia, nu tipo numeris vienas Japonijos kovotojo moteris like, visų galbūt laikų. Okay, okay. Nu ir tiesiog, o, kodėl ne, 45 metai, šitai 32. Gerai, tinka. Dedam. Jo, nu liūdna dėl to, liūdna. Ir žmonės kenčia realiai. Tai... Koks de... Ir dar taisyklės pas jos tos pačios išlikusios. Spyrį į galvą, pirmas raundas 10 minučių. Kam? Kam pirmas raundas? Negalite pat visko kaip normalų žmonės daryti? Žinai, kiekvienas gal nori savo turėti taisyklę, žinai. Mes autentiški. Autentiški. Jo, ir iš to atsiranda tokios organizacijos kaip M1 Rusijoje. Žinai, ką vienu metu turėjo? Ne. Jie turėjo ringo narvo mišinį. Ką tokia? Ringo ir narvo mišinį. Ringo ir narvo. Tai reiškia, pas juos buvo šešiakampis, pusė grotų, pusė ringo virvių ir pavadinimas buvo Rage. Rage. Ring, raidė, plus cage, age, Rage. Ir ką jie kovotavo pagal MMA? MMA, taip. Pagal MMA ir jie turėdavo dar kitas kovas, kalbant apie tai, jie turėjo kovą su kardais. Pilnavimo, ne, amunicijos rankos ir taip prasme, ta organizacija valdo toks vadimas Finkelšteinas, toks išpratėjęs, jis buvęs Fedorovo vadybininkas, išpratėjęs vyrukas, visiškai išpratėjęs vyrukas, bet esmė tame, kad jis savo visom durnom idėjom turi pinigus iš savo brolio. Jo brolis labai sėkmingas koncertų organizatorius ir tiesąkant turi didelę korporaciją bilietų pardavimų įmonės. Tiesąkant, man atrodo, biletai LT, kurie yra Lietuvoje, yra vienoj grupiai ir priklauso tam jo broliui. Ta prasme, jis antiek didelis, jis Rusijoje didžiausias ir Baltijos šalyse visą bilietų servisą. Ir man atrodo, biletai LT, nes nusipirko tiketą, tai labai didelis. Tai tiesiog, nu, o brolis, gerai, darau reidžą. Kveizį dalyką. Gerai, darau. Na, gerai, išpratėjusių žmonių tikrai. Ach, gerai, grįžtam šiek tiek prie kovos. Tai pasiruošimui, kiek laiko skiriai ir kas nutiko praeitą kartą, kad kova nevyko? Pasiruošimas, tai bijau melot, kada mes sužinom Liepos mėnesis galas galbūt, bet mes jau ruošėmės, biškai plius minus žinau. Ten paaišku nekrovė tą akimirką dar. Ne, bet aš jau turėjau kažkodėl tą tokią nuautą, kad duos man matą, nežinau kodėl. Tikrai nežinau kodėl, bet... Kaunas prieš Kauną. Jo, aš, tipo, make sense visai kova tuo metu, nes čempionas Pogbilas, jis nežinau, ką veikia dabar, jisai yra interim čempionas. Kas? Matas. Okay. Iš dėl diržo kovos, jis nugalėjo Leščinskį, nugalėjo po to ten tą, kaip jis užmiršau net. Nu, žodžiu, nugalėjo dar vieną ir ten nelabai yra su ko kovoti daugiau pas mumis dabar su svorija. Nes kas iš tokių topinių osynės, nežinau, kiek, 85 kokius sveria dabar. Ne. Pagal tai, kaip mačiau, aš jį praeitą kartą jis niekad nebekovos. Jo, aš jau 65 man nepamatysim. Sunkiai. Tai va, tai ir nėra daugiau su ko realiai ko kovoti ir aš irgi ten prieš jo paskutinį. Jisai buvo prasileidęs nokdauno nuo vieno Baltarusio. Kas? Matas. Ir aš su tuo bičiu labai neblogai sukovojau ir manau tą kovą ir davė tą tokį, kad... Čia praeitą tau kovą buvo? Jo. Kad pastatė mumis. Jo, nuo Liepos mėnesio pabiški ruošiamės. Ir jo, kas nutiko, tai sunku pasakyti labai. Tu metėjai svorį? Aš mečiau svorį, bet sunku pasakyti. Man visą laiką... Tu pasisvėrėjai. Jo. Ir kas atsitiko tada? Man jau tą dieną buvo blogai, aš atsikėliau porą dienų prieš, aš jaučiaus, kad toks kažkas negerai, kažkodėl prastokai jaučiaus, nors forma buvo fiziškai, tai nu, tobula, viskas išdirbta iki tos minutės, žiauriai gerai viskas. Ir porą dienų prieš jaučiaus blogai ir tą dieną atsikėlęs apsivėmiau ir apsitrėdžiau, tai... Pip. Vytas uždės, Vytas ne tu, Vytas mūsų operatorius. Ir pasisvėriau, ten svoris net per mažas buvo, aš atsistau 66-200, kažkas tokio, net čia nei vienos vonios nedaryta, nieko. Mm-hmm. Tai galvom, gal atsigausim, bet pabandžiau suvalgyti dar ten kažką, sako, turi valgyti, o aš jaučiu, kad nu, organizmas nepriema to maisto. Tai
treneriai sako, nu turi atsistatyti, nu net negali 66 eit kovot, žinai, turi bandyti valgyti. O maisto atsistatinėjai? Jo, jo. Mm-hmm. Ant vandens, aišku, pirmą, bet vandenį tai okay, geri ir geri, bet pabandėm pavalgyti ir vis tiek aš ten apsivėmiau, žiūriu, po to galvų temperatūrą pasimatuoti, žiūriu o dieta pas tave, atsiprašau, aš jeigu būčiau mandagus vyrukas, to neklausčiau, bet kadangi esu truputėlį šiknius, tai aš to paklausiu, pas dieta buvo ne tokia padėka, kaip pasiūlė Stolerenko, kai jinai nukrito nuo svarstyklių. Nežinau, bijau meluot. Ne, tiesiog nu, tavo komandos narė ir, irgi panašus. Nu, mes visi panašiai, nu ką aš žinau, angliavandenį ryte, link vakaro mažinį, baltymai. Aišku, pasiek kita bėda buvo, kad jinai svorį tą per anksti, numetė ir laikė. Tu nelaikiai svorį ilgą laiką. Ne. Aš iš vis, jinai su matai su vaniom visada daro, jinai viską apskaičiavus yra ten iki kiekvieno 100 gramų. Pas mane buvo, kad aš dar toks užsispyrė, žinai, maištavau, nes aš nemėsiu su vaniom, numėsiu su maistu, žinai, nereikia. Persisengiau turbūt su tuo dalyku. Kad... Bet labai baltyminė dieta turėjai. Jo. Keto praktiškai. Jo, tai dėl to ir kūnas taip pasikeitė. Jeigu kas aero matė anksčiau, tai ir dabar tai... Tai gal tas galimai keto gripas, keto flu buvo pas tave galėjo būti, nes panašo simptomai labai pagal tai, kad tu išvardėjai. Gali būt, sakau. Daug kas mane, žinai, sakė, okei, tu buvai ligonį ir net nežinai, kas tu yra. Aš į ligoninę nevažiavau tam, kad sužinot, kas man yra. Važiavau, kad bandytų mane kažkaip atstatyti kovą. Mm-hmm. Bet nu, ką mes atstatęs. Ką, lašiliniu pristatėm? Atsikėliau 70 buvo. Mm-hmm. Bet vėl apsivėmiau. Žiūriu, kad vėl aš vėmiu. Tai kiek laiko užtruko taip pilnai atsistatyti iki žmogaus būsenos? Blemba, tą dieną labai nervaus galvau, kad okei, ką aš čia padariau, gal galėjau kovoti, iš tikro gal būčiau net laimėjęs, bet supratau, kad ačiū Dievu, kad aš ten nejau, nes būčiau turbūt pirmas istorijoje, kuris tiesiogiai per kovą būtų apsividuriavęs, žinai. A, ne pirmas nebūtų. Tada gerai. Pirmas tikrai nebūtų. Tada gerai, nu, vis tiek nesinorėtų. Yra vienas kovotojas Amerikoje, kuris taip stipriai padarė reikalo narve. Yeah. Ir jo vardą pavardį metus į Google, meta ne jo nuotrauką, meta narvo nuotrauką, narvo dangos nuotrauką apdarytą. Nenorėčiau, kad Google mano paieškoj būtų tokie vaizdai, tai ilgai kankinau, aš jį turėjom kovo šeštanį, aš dar iki penktanio turbūt kankinausi, ten gan ilgokį užtruko viską, ką suvalgau, stovi, nieko negaliu valgyti visiškai, bet po to pabiškį. Viskas susitvarkė. Mhm. Tai šiai kovai kažkaip kitaip truputėlį maitinės ar taip pat? Visiškai kitaip. Duodu savo angliavandenių. Per aną pasiruošimą aplamai per daug savęs spaudžiau, man rodos. Mhm. Per daug spaudžiau, atrodė, sakau, psichologiškai turbūt net biškai buvau perdegęs, sakyčiau. Toks, norėjosi per daug visko, atrodo, turiu viską maksimaliai kitai padaryti, turiu perspaust save, kad po to nesigailėčiau. Šitame pasiruošime viskas tiesiog ramiau. Leidžiu pavalgyti savo, leidžiu ir mėsos daug, ir padažiu, ko ant mėsos biškutį. Kokį padažą mėgsti? Barbekiu. Klasika, barbekiu, medaus garstyčio. Ryžių daug valgo, man šiaip ryžiai pats mėgstamiausias maistas. O per anas... Basmati? Jo. Indiškas maistas labai patinka, turiu tuk-tuk Indiją, Kaune, kur visada varau pietų. Tai jo, biškai atlaidžiau žiūriu ir viską biškai paprašiau. Žiūriu, kad psichologiškai man kovo savaitę, aš toks labai ramus. Viskas. Daug interviu tenka duoti šią savaitę? Ne. Buvo vienas, du, dabar trečias. Čia ne interviu. Čia pat kestas. Čia yra tiesiog paprastas pokalbis. Tai du. Ne, nėra daug kažkaip. Nežinau. Ir gerai galbūt. Nesinorėtų kovo savaitę labai apsikrauti. Ten visokiais interviu. Supratau. Dar vienas momentas žiūriu, kad vis tai plaukuosina pasikyti. Jo. Na, kad tu bandai turėti muletą? Jo. Tai turbūt žinai, kaip Amerikoje daug buvęs, tai ten populiaru. Lietuvoje, gal ganda retesnis atvejis, kada kas muleta. Vilniai čia gal jau. Nešioja. Kaune. Čia netoli tokie ezerai, kebabiniai yra. Prie jos daug tokių vaizdų susitiksi. Jo, tai man visada patiko muletas, pamenu. Aš turėjau garbanotus plaukus. Taip, ir vat aš todėl nustebau, nes tie garbanoti plaukai buvo cool. Buvo cool, bet patikėk sportuot profesionaliai su jais, nu yra super sudėtinga. Klausyk, bet pas tai jie dabar lygus visiškai, kas nutiek, kaip šitai? Pas mane jie biškai garbanojasi, matai, kai yra ilgesni, yra garbanojasi ir aš juos garbanodau. Nes pas tai buvo lyg su cheminiu jo, ten padaryti. pusiau buvo, žinok. Aš visą laiką garbanodau, visada būdavo. Ai, pats garbanodavai, supratau. Sukti ir per daug reikalų, aš po to matai pradėjau juos ryštis, jie po to prasidėjo labai ilgi, pradėjau ryštis juos, tai...
Nu, daug reikalų būdavo ir jeigu pamiršti, pavyzdžiui, tą... O... Nu, susiriš plaukus. Gumytė plaukų? Gumytė, o jezau, užmiršau. Nieko. Visi žino, kad mes boksininką kalbiname bazinį. Jo, gumytį užmiršti, tai aš net nenorėdavau treniruotis daryti. Plaukai krenta į akis. Tai jo, ir visada norėdavau muletą. Man visada žiauriai kietai atrodo muletas tokia egzotika. Žiedavau ten tos Texas City visokius... Aš galvoju, mano turbūt tėvo dar yra nuotraukų tokių. Seniau tas nuotraukas darydavo pastojai fotostudijose, mano tėvo vat, yra nuotrauka kažkur su muletu jauno. Jis turėjo muletą? Mano tėvas turėjo muletą. Man atrodo toks labai amerikietiškas dalykas, kur tie rednekai tik tai, žinai, nešioja. Aš manau, kad 80-aisiais metais daug ir Lietuvoje nešiodavo muletų. Jo, man visai kietai patinka šito škuosino. Nes man gale ilgi plaukai nenervuoja. Mane priekį nervuoja labai ilgi. Kokia bus tavo šeimo daina? Šeimo daina? A, negaliu sakyti, čia visai visada buvau labai prieš išėjimus kažkokius tokius kažkokius įdomesnius, bet šį kartą esu paruošęs tokį teminį, sakyčiau. Supratau, nu aš pagal plaukus tai sakyčiau gal apie Teksasą. In the eyes of a ranger. Ne. Every distant stranger. Dar netoks ryškus. Kai jau turėsiu tokį tikrą gerą muletą, tada yra ta daina Look in the mirror, sharp as a bullet. God damn, I love my mullet. Tai va, kažkada su ją išeisiu, kai turėsiu tikrą gerą klasikinį muletą. Aišku, nu ką, Vyti, tai sėkmės tau kovoji, dėkui tau už pokalbį. Ir kažkada tai pakartosim vėl. Ja, tikėkimės. Jau su diržu čia, taip gražiai, galėsim padėti. Na, tas diržas toks didelis ir... Oi, jokau, Alfredai. Dėkui tau, kad pakvietei. Nėra už ką, ačiū, kad atvažiavai. Iki susitikimo ir geros tau kovos. Dėkui. Iki.